Sveiki, mėlyje, su jumis sveikinasi Justinas Rupeika, arba tiesiog Rupeika. Hebrite, jeigu norite judesio, mes galime linksmintis štai taip. O gal tu nori, kad būtų judesys? Taip. Arba visai, įsitaškom ir padarom gerą judesį ir gerą šėlsmą, va taip. Mane rasite Facebook'e, įvedę paieškos langelį vedėjas Rupeika be tarpo, arba tiesiog jie į www.showmenai.lt. Ten visa informacija apie mane bei mano kolegas, showmenai.